Sveiki, jūs matote tiesioginę oponentų laidą, tiesioginę transliaciją antradienį, jau įprasta 9 valandą vakare. Ir šiandien kalbėsime apie tai, kad nesibaigiant karantinui skaičiuojami šiltesni ir nejaukiai šaltesni scenarijai. Iš esmės, galimai bankrutuojantis verslai, nauji bedarbiai, socialinės įtampos atitinkamai ir nerenkamos pajamos į biudžetą. Tai reiškia ir trūkstami pinigai sveikatos apsaugai. Kaip apsaugoti žmonių sveikatą nesugriovus ekonomikos? Šiandien studijoje Jekaterina Rojaka, sveiki. Sveiki. Ekonomikos ir inovacijų viceministrė, ir taip pat šiandien nuotoliniu būdu jungsimės ne su vienu pašnekovu, taip pat ir su politikais, su ekonomistais, bei su žmonėmis, kurie savo kailiu, savo kiekvieną dieną savo patirtim mėgina išgyventi ir mėgina išlikti, taip sakant, ant vandens paviršiaus, nepaskesti, ir tai yra išgyvenimo pamokos. Ir aš iš karto sveikinuosi su Darium Bakanavičium. Sveiki, Darium. Labas vakaras. Ir šalia jūsų žmona Gabrielė Bakanavičienė. Mes jūs matome. Taip, mes jūs matome, jūs mus matote ir girdite, ar ne? Taip. Dariau, trumpai, jūs turite šeimos verslą, ir trumpai pasakykite, kas tai per verslas, kokio pobūdžio ir su kokiom pagrindiniam problemom susidurėte? Tai pas mus yra maitinimo verslas, turime du restoranus. Ir pagrindinė problema dabar, kad yra apribotas mūsų darbas. O dirbti galim dabar tik tai išsinešimą. Arba naudojam išsinešimo platformas, per kurias išvežame maistą į namus. Bet maksimaliai stengiamės užimti dabar savo darbuotojus ir džiaugiamės, kad mūsų konceptas leidžia dar dirbti. Kažkiek pristatyti prie tos situacijos esamos. Taip. Kiek jūs darbuotojų turit? Per dvi įmonės virš 20. Virš 20 darbuotojų, ir jie visi toliau dirba, ar kažkaip kitaip laiką leidžia? Kažkas stengiamės, ir aišku, kurie turi mažamečių vaikų, kurie galėjo paimti nedarbingumą dėl jų, tai tie kol kas yra namuose, o visi kiti, kurie negalėjo, tai dirba dabar. Įvairiai šiaip sprendžiam, yra kas, ką galim užimti, ta prasme, kurios darbo vietos išliko aktualios, nes ne visos be abejo tokiu metu išliko aktualios, tai tuo žmonės, žinoma, stengiamės ir toliau kviesti į darbą, bet be abejo buvo ir tokių darbo vietų, kurių aktualumas tiesiog sustoja šiuo metu. Tai tų žmonių problemai sprendžiam kitaip, tai arba nedarbingumo, arba atostogų, arba taip pat ir apie prastovą svarstom, tuomet kažką iš šitų variantų vis tiek reikia rinktis. Patikslinkit, Dariau, jūsų įmonės tai yra pizzerija berods, ar ne? Taip, Pizza Delgato yra pizzerija ir Ačiū Burger, tai yra. Tai yra, maitinimas kiekvieną dieną, dienos pietus ir taip toliau, ar taip. Ne? Aišku, jokių dienos pietų dabar nebėra. Ar dienos pietų metu jūs jaučiate padidėjusį išsinešimų kiekį? Tikrai jaučiame, tikrai tų išsinešimų vis daugėja, džiaugiamės ir kiekvieną dieną vis daugiau ir daugiau. Pirmą savaitę buvo sunku, aišku, ten buvo šokas mums, kad ką daryti toliau, nežinojom, bet su kiekvieną dieną vis. Randam kažkų naujų išeičių, vis tiek tai buvo geras toksai spyris ir greičiau ir tų daugiau platformų prijungti, su kuriom galėtumėm dirbti būtent tuo išvežimo būdu, tai tiesiog greitai visą tai stengiamės organizuoti ir aišku palaikyti ir tą ryšį su klientais per socialinės platformas, kad na, tiesiog skelbti, kad mes vis dar esam, mes vis dar dirbam ir galim vis dar teikti tas paslaugas, kad ir nepilna apimtim, bet vis tiek. Tai žodžiu, tikrai tą po pirmų tų kelių dienų šoko stengiamės tiesiog reaguoti į esamą padėtį ir daryti tai, ką galim, ir iki šiol stengiamės tiesiog laikytis ir tiesiog laukiam geresnio laiko kol kas. Jūs maždaug, aš suprantu, kad jūs dar neturite, ar ne, kovo mėnesio rezultatų, ar jau pasiskaičiavę esat? Dar neturime.
Kaip jaučiat, kiek maždaug kris jūsų apyvarta? Na, galiu pasakyti, kad nuo pat atsidarymo turbūt kol kas apyvartos kilo reguliariai visada, tai vis dar mūsų įmonė buvo tokiam gana dideliam augime ir dabar turbūt bus pirmas mėnesis per tuos keletą metų, kai tikrai pajusim, ta prasme, stiprų smūgį, ta prasme, na, aš net nežinau, galbūt tai bus, kad pusę turbūt apyvartos, tai čia vienareikšmiškai, galbūt ir daugiau. Šiaip stengiamės dabar iš tikrųjų nesusikoncentruoti tuos skaičius ir kol kas dar tikrai neskaičiavom, kiek to būtent nuostolio bus, bet jaučiam, kad, na, matom tiesiog iš esamų dabar jau skaičių, kad tai tikrai bus, na, bent 50%, tai kaip minimum. Pirmą karantino savaitę apskritai iki nulio viskas nukrito, kol nepradėjom toliau dirbti ir dabar po biškį atsigaunam. Jūs girdėjote apie paramą verslui valstybės, vyriausybės apie ne vieną milijardą litų skirtą tokiem kaip jūs? Žinoma, tai sekam kiekvieną dieną naujienas ir skaitam ir žinias žiūrim ir vyriausybės pareiškimus klausom. Ta prasme, viską sekam, viską žinom. Žinoma, tikrai pripažinsiu, kad yra tam tikrų neaiškumų ir klausimų, kaip būtent bus įgyvendinama, galbūt ir tai darbo užmokesčio subsidijos, būtent dėl prastovų, kaip bus skiriamos, kaip jos bus mokamos, kada jos bus mokamos. Jūs, Dariau, Gabrielė, jūs dabar galite paklausti Jekaterinos Rojakos, viceministrės ekonomikos ir inovacijų, arba tiesiog pratęskite tą klausimą ir jūs gausite galbūt atsakymą iš karto. Tai tiesiog tas toks klausimas ir yra, kad kaip ir plius minus yra aišku tie skaičiai, kad yra 90% arba berods 60% valstybės pagalba būtent prastovos laikotarpiu, bet būtent kaip bus įgyvendinamas, ta prasme, kada bus mokamos tos subsidijos darbdaviui, ta prasme, darbdaviui skiriamos, kad jis galėtų mokėti darbo užmokestį už tą prastovą darbuotojų, nes kaip žinia, na, tokios įmonės ir ypač maži verslai, jie darbo užmokestį darbuotojų dengia iš ateinančio mėnesio apyvartų. O tai reiškia, kad jeigu dabar ateinantį mėnesį apyvartos yra arba, nu, pas kai kurios iš viso nulinės, tarkim, pas mus ten žymiai sumažėjusios, tai kada bus iš tikrųjų ta pagalba realiai mus pasieks ir mūsų darbuotojus. Gerai, Gabrielė, supratom klausimą. Prašom, ponia Rojaka, trumpai galite atsakyti. Ačiū labai. Visų pirma, aš norėčiau padėkoti ne tik už klausimą, bet už tokią pašnekovų pasirinkimą, nes iš tiesų džiugu matyti, kad verslas adaptuojasi, verslas yra inovatyvus, verslas yra reaguojantis, evoliucionuojantis. Bet mes vėlgi neturim jokių iliuzijų, kad ne visi verslai yra tokie. Ir net ir toks verslas, matome, kad jeigu apyvarta krenta per pus, tai yra iš tiesų didžiulis smūgis ekonomikai. Kas liečia prastovas ir mokėjimą ir kompensavimą darbuotojams už atlyginimą, geriausiai šį klausimą tikriausiai atsakytų mano kolegos iš socialinės apsaugos darbo ministerijos. Tiesiog galėtų kreiptis tenai tai, mūsų pašnekovai, bet jūs kiek galite atsakyti? Jo, tai 90% proporcija iš tiesų buvo patvirtinta ir tai yra didelis žingsnis į priekį, nes ankstesnė schema buvo mažiau palanki verslui. Dabar vėlgi yra galimybė mokėti ir didesnį darbo užmokestį savo darbuotojams, prisididant šiek tiek didesnę dalimi, iki 30% iš darbdavio pusės. Vėlgi, tai tiktų tiem verslam, kurių vidutinis atlyginimas buvo aukštesnis ir kuris dar šiandien išlaiko tam tikrą apyvartos kiekį. Mes, pabaikit mintį, jo. Ir nuo savaitės pabaigos, nuo balandžio 5 dienos. Nuo balandžio 5, tai yra atsakymas iš esmės Dariui ir Gabrieliai klausimą. Jūs mus dar girdite, Dariau? Ar girdėjot atsakymą? Girdėjom. Supratot, norit perklausti? Ne, viskas aišku. Šiaip esam girdėję šitą, kad nuo balandžio pradžios jau reikėtų teikti tos prašymus dėl subsidijos, tai kaip ir dėl šito plus minus yra aišku. Tai. O dar būtų klausimas, ar yra žinoma jau kaip po karantino bus, ar bus kažkokia pagalba verslams? Čia dabar, aišku, bus iš darbuotojo pusės, kad bus apmokamos prastovos, bet kaip pačiam verslui, verslininkams kas bus, nes jų irgi nereikia pamiršti. Taip, prašom.
Labai teisingas klausimas. Norėčiau padėkoti ir už šį klausimą, kadangi vėlgi mes matome, kad turėtume skirti du etapus. Pirmas etapas tai yra kaip prakvėpuoti tą skausmą, su kuria šiandien kiek laiko truks, ar ne? Visiškai, tai su kuria čia... šiandien susiduria verslas ir darbuotojai. Ir antras etapas kaip skatinti ekonomiką išėjus iš karantino. Tai pirmas etapas yra sprendžiamas labai, labai greitu tempu, kūrimas naujos priemonės, praplečiamos yra naujos priemonės. Vėlgi atidinamos yra paskolos, nes vėlgi didžiausia našta verslui susiduria iš dviejų pagrindinių dalykų. Tai yra darbuotojų ir apmokėjimas darbuotojams, kurie yra šiandien prastovoje, arba kurių užsakymų skaičius labai smarkiai mažėja. Ir antra dalis tai yra arba nuoma, arba tai yra paskola nekilnojamom turtai patalpoms, kuriuose ir vykdomas verslas. Tai vėlgi, kai bankai atideda paskolą, yra numatyta priemonė paskolų palūkanų kompensavimas. Palūkanų kompensavimas yra 100%, tai yra visiems verslam, tiek už paskolas, tiek už leasingo sandorius, būtų kompensuojama 100% palūkanų tam, kad verslas susidūrė su sunkumu šiandien galėtų vėlgi atidėti tą galvos skausmą ilgesniam laikui iki 6 mėnesių. Iki 6 mėnesių kompensavimas, jeigu yra suteikiamas paskolų atostogas. Dariu, Gabrielė, išgirdot atsakymą? Išgirdom ir tuo pačiu dar ir klausimas vienas kilo, kad pasakėt apie paskolas, o bet kartu paminėjot ir, tarkim, nuomos mokesčius. Tai čia jau kaip ir vėlgi yra privatus toksai klausimas, nes, kaip žinia, tikrai ne visi nuomotojai yra linkę leistis į derybas ar kažkokias, sakykime, atidėjimus, sumažinimus ar kažkokias panašius sprendimus. Tai tiesiog vėlgi tada verslas, aišku, irgi yra paliekamas tokio nežinioj spręsti pats šitas savo problemas iškilusias. Ir nežinau, ar valstybė šitoje vietoje kažkokią išeitį ar kažkokį tiesiog patarimą gali duoti. Labai konkretus klausimas. Taip, ponė Rojaka, trumpai galite atsakyti. Ir galbūt ne toks konkretus, bet vis tiek turėsiu atsakymą. Tai iš tiesų, nuomos klausimas yra sprendžiamas. Kitos valstybės, sakykime, kuriuose yra didesnė dalis valstybės turto namuojama, sprendžia tą klausimą lengviau. Pas mus yra vis tiek yra santykiai tarp dviejų privačių asmenų, juridinių asmenų. Tai vėlgi vyriausybė tikėsi tam tikro solidarumo šio klausimo, kad viena pusė galėtų šiek tiek sumažinti kainą, kita pusė galėtų šiek tiek prisidėti, valstybė galėtų kompensuoti daugiau. Tai tam yra sukurta... Valstybė galėtų kompensuoti nuomą? Taip. Tarp dviejų privačių subjektų? Dalį nuomos. Dalį nuomos galėtų dalį valstybė... Nuomos. Schema dar yra negalutinai sudėliota, bet iš esmės yra tam tikra priemonė, kuri yra skirta tokiem verslam, kurių apyvarta labai smarkiai sumažėja, tarkim 50-70%, 60%. Ir ta parama būtų skirta būtiniausiam išlaidom padengti. Nes vėlgi, sunku tikėtis iš verslo, kad visiškai neturint apyvartos, jie galėtų nuomą padengti. Tai būtų suteikta lengvatiniam sąlygom paskola, išsimokėjimas praktiškai už minimalės, labai simbolinės palūkanas per ilgesnį laikotarpį, tam, kad verslas galėtų šiandien sumokėti už nuomą ir jau pasibaigus karantinu atsistoti ant kojų ir po truputį gražinti. Dariu, Gabrielė, išgirdot atsakymą? Taip, išgirdom. Ar norit perklaus, nes lieka 2 minutės mūsų pasijungimų su jumis? Šiaip viskas kaip ir aišku, tik nežinau, gal pridėčiau, kad dėl tų paskolų toks yra irgi slidus dalykas. Na, mes suprantam, kad valstybės kaip ir tokia pagalba, ar ne, tos paskolos, valstybės garantijos, bet tarkim, jeigu mes kalbam apie smulkų verslą, kai, na, iš tikrųjų, ta paskola kartais gali tapti šiokia tokia, na, galvos kišimas į kilpą, nes iš tikrųjų, kai kurie verslai po karantino, na, kai kuriems galbūt reikės 2 mėnesių, kitiems pusės metų, o kiti galbūt iš vis nebeatsigaus. Tai tiesiog, ar bus iš ko mokėti vėliau tą paskolą klausimas. Tai tik tokį pastebėjimą, kad šiaip...
Čia toks atviras turbūt Gabrielė klausimas, ar ne, ir čia turbūt būtų sunku kažką komentuoti, nes na, kiekviena situacija bus kitokia, ar ne, vieni verslai, labai vienu sakiniu, ponia. Mes modeliuojam skirtingus scenarijus, tikėtina, kad ne visi verslai iš esmės po karantino galėtų atsigauti, priklausomai nuo to, kaip ilgai tęsis karantinas, jeigu mes kalbame apie 2-3 mėnesius. To dabar niekas nepasakys. Dariu Gabrielė, dar labai trumpai, jūs... Jums aišku, ką jūs turite daryti, ar ne? Jūs pateikėte dokumentus, jūs turbūt jau kažką užpildėte, ar, ne, ar jums suprantama, ar ne per daug biurokratijos, bet labai trumpai. Šiaip viskas aišku, iš tikrųjų labai smagu, kad kai kurie dalykai tiesiog yra jau vykdomi automatiškai, tai ir tas mokesčio atidėjimas ir, ir atleidimas nuo delspinigių ir panašus dalykai, tai iš tikrųjų tikrai kasdien tikrinam ir tiek VMI svetainės, tiek kitas vyriausybės puslapį, tai tikrai šiaip pakankamai viskas aiškiai yra sudėliota. Tai kaip ir nežinau, aš tai nesuprantu. Šiai dienai viskas, viskas. Kol kas šiai dienai plus minus suprantam, ką turim daryti ir tikrai pakankamai aiškiai sudėliota. Gerai, ačiū Dariui, ačiū Gabrieliai, Darius ir Gabrielė Bakanavičiai, šeimos verslas. Išgirdote situaciją, tokių situacijų be abejo Lietuvoje panašių yra, yra šimtai, gal ne tūkstančiai, tai tikiuos, kad informacija buvo naudinga. Mes tik įsibėgėjome, laida tik prasidėjo, dar bus daug komentarų, pasijungimų, neabejojų ir ginčių netrukus po reklamos. Tęsėme tiesioginę transliaciją ir šiandien ieškome atsakymų į klausimą, kaip apsaugoti žmonės, kai tęsiasi jau trečia karantino savaitė ir panašu, kad nežinia kada pabaiga, kaip apsaugoti žmonės nesugriaunant ekonomikos pamatų. Ir šiandien studijoje Katerina Rojaka, sveiki, dar kartą, kas dabar tik įsijungė, ekonomikos ir inovacijų viceministrė. Ir dabar taip pat sveikiname su Romu Lazutka, Vilniaus universiteto profesoriumi, ekonomistu. Sveiki, ponia Lazutka. Labas vakaras. Jūs kritikuojate šitą vyriausybės planą, paramą verslui, keliais sakiniais esmę pasakykite, kodėl jūs kritikuojate? Ne tiek daug kritikuoju, bet pasigendu iš tikrųjų, na, kad būtų nukreipta daugiau į gyventojus, kurie patiria dabar sunkumus. Pagrindinis dėmesys ten yra verslui, įmonėms, tai yra reikalinga, bet kenčia ir praranda darbus, pajamas gyventojai, tai šita dalis yra tik tai iš dalies aprėpta būtent per prastovų apmokėjimą, kai valstybė įsipareigoja padėti verslui. Jūs kritikuojate, kad ne gyventojam, ne verslui konkrečiam, ne gyventojam eina parama, o kur? Įmonėms arba parama, arba galimybė skolintis ir, ir panašiai. Ir netgi tos lėšos, kurios yra skiriamos darbuotojams, apmokėti už prastovas, irgi jos eina per įmonės. Ir aš priminiau, kad mesgi žinom, kad Lietuva yra vokelių šalis, kai labai daug yra piknaudžiaujama ir, ir vengiant mokesčių tiesiog dalis algos buvo dedama į vokelius, tai dabar gali būti taip, kad tie verslininkai tiesiog darbuotojų neišmokės, kiek jie gauna iš valstybės. Čia yra pavojus. Taip, jie, kad yra reka, gali reaguoti. Trumpai, prašau. Tai, tai schema iš esmės yra labai, labai aiški ir antras dalykas, kas turėtų būti pasiekime, tai yra informacijos viešinimas. Informacijos viešinimas, aš manau, kad tai yra vienas iš įtikingiausių instrumentų, kuris leistų tiek darbuotojams tikrinti, kiek įmonė gauna pinigų už kokios prastovos schemą. Kaip jūs įsivaizduojate viešinti tai, kas nukreipiama į privatų sektorių, į privačią įmonę, kaip ta viešinti? Tai yra valstybės lėšos, ta parama yra mokama iš valstybės lėšomis ir iš esmės visa ta informacija turėtų būti pasiekiama ir turėtų būti vieša. Aš suprantu, jūs viešinsite, ar ne? Tarkim, ministerija, kuri kreips lėšas, konkrečiai viešins vyriausybė kam viešintų, ir kiek. Taip. Būtent tas momentas. Ponia Lazutka, kaip jums šitas argumentas? Na, man atrodo, kad galėtų būti truputį priešinga kryptim, nes jeigu dabar žmonės nebus apkrauti darbu, tai arba prastova, arba dalis išleidžiama nemoka atostogų, arba tiesiog atleidžiama iš darbų, tai yra nedarbo draudimo sistema, kuri tiesiog moka išmokas tiesiog į
tų žmonių, kurie nukenčia neturėdami darbo, arba šiuo atveju gali būti, kad ne visą darbo dieną dirbs, į jų sąskaitas yra iš karto pervedama, o ne per darbdavius. Tai galėtų būti ir čia, bet tam, aišku, reikia tada keisti nedarbo draudimo įstatymą ir, tarkim, pripažinti dalinį nedarbą. Tarkim, jeigu dabar visai žmogus neatleidžiamas ir gerai, kad jis neatleidžiamas, bet, tarkim, jis turi tik tai pusę savo darbo krūvio ir tada kitą pusę, žinoma, jam nemoka algos darbdavys, galėtų mokėti nedarbo draudimą, bet mokėtų tiesiog į tam žmogui, kuris neteko pajamų dėl nepilno darbo krūvio, o ne per įmonės. Jūs kalbate apie tai, kad tie pinigai, kurie skirti išsaugoti, išgelbėti verslą, turėtų būti skirti darbuotojams. Na, kad pirmiausia, tai aš galvoju, kad turėtų būti saugomi žmonės, o ne verslas. Verslas yra negyvas dalykas. Yra žmonės, yra verslininkai, yra darbuotojai. Tai šiuo atveju, nors pasakoma, kad apibendrintai, kad yra gelbimas verslas, bet yra svarbiausia tai, kad žmonės, jeigu nebeturi krūvio darbo, nes nebėra paklausos arba įmonės yra uždarytos, tai tie žmonės neturi pragyvenimo šaltinio ir jiems reikia padėti. O verslas, tai žinoma, kad čia tas variantas, kad žmonės neatleidžiami arba bandoma išsaugoti, kad žmonės visai nebūtų atleisti nuo iš įmonių, tai žinoma, kad tai yra, galėtume sakyti, išsaugomas verslas, kai tam tikri ryšiai tarp darbuotojų ir darbdavio, tarp teikėjų, tarkim, ir pirkėjų, tai irgi reikia, žinoma, išsaugoti. Pone Rojaka, kaip jums šitas argumentas? Tai aš manau, kad mes su profesoriumi iš esmės šnekam apie tą patį dalyką, galbūt per kitas skirtingas priemonės. Nes praktiškai vyriausybė, skelbdama planą sumažinti poveikį verslui, iš esmės ir turėjo mintyje darbuotojus. Nes nereikėtų pamiršti, kad užimtumo tarnyba, tai yra vis tiek, kai žmogus išeina iš darbo, labai sunku būtų surasti darbą, kai karantinas pasibaigs. Mes visgi tikimės, kad išsaugant darbo vietą ir verslas galėtų pradėti suktis greičiau ir ekonomika pradėtų generuoti tas pačias pajamas, kurios taip bus reikalingos ir sveikatos sektorių, ir kitiem visiems sektoriams, ir tuo pačiu patiems darbuotojams, vėlgi, pririšimas prie darbo vietos ir tas prastava suteikia tam tikrą laikiną atokvipę. Ir po to žmogus galėtų grįžti dirbti savo darbą toj pačioj įmonėj. Tai vertybė ir solidarumas buvo pirmoji vietoj. Darbuotojų saugumas ir darbuotojų išlaikymas. Profesorė, argumentas rimtas ar ne? Tai yra būtent tai, ką dabar kalbėjo Jekaterina Rojaka, kad iš tikrųjų svarbiau išsaugoti darbo vietas, kad būtų galima kur grįžti, net jeigu ir laikinai netenki darbo. Kaip jums atrodo? Taip, aš su tuo visiškai sutinku, kad yra labai svarbu, kad būtų išsaugoti tie nusistovėję ryšiai, kad jų nebereikėtų užmėgsti naujų, tarkim, jeigu žmogus atleidžiamas iš darbo, praeina krizė, tada vėl reikia ieškoti naujų darbuotojų ir tie nauji nebūtinai, kad turės patirti to įmonėje, vėl susitrukdo laikas, tai čia yra gerai. Bet aš turiu galvoj tai, kad jeigu dabar įmonėje žmonės nėra apkrauti darbu, tai tiesiog reikėtų keisti nedarbo draudimo įstatymą ir juos pripažinti dalinai bedarbiais ir jiems mokėti iš sodros tiesiog nedarbo draudimo įmoką, nors jie neprarado ryšį su įmonė, bet tiesiog jie toje įmonėje neturi darbo krūvio arba pilno darbo krūvio, bet tos lėšos eitų tiesiog darbuotojams, o ne darbdaviui, tiesiog įmonei, kada vėl dabar galim pamatyti ir kitą problemą, kad įmonė turi įsipareigoti, kad praėjus tam laikotarpiu dar jį tos darbuotojus išlaikys. Tai yra tam tikras irgi suvaržymas ir pasiryžimas įmonei dabar, tarkim, apmokėti iš dalies prastovas, iš dalies valstybės subsidijuoja, bet įsipareigojimas, kad tie darbuotojai bus išlaikomi įmonėje, bet kokia bus padėtis po krizės, įmonėms irgi nėra aišku. Ir todėl tą įsipareigojimą priimti yra sunku. Ir todėl jau mes matom, kad labai daug žmonių yra neatleidžiama, bet tiesiog išleidžiama į neapmokamas atostogas. Ir tada jie nieko negauna. Nei atlyginimo, nei nedarbo draudimo, nei jokių subsidijų. Gerai, mintis aiškiai, ponė Rojaka, prašau. Tai daugelis įmonės mes matome, kad stengiasi išlaikyti savo darbuotoją, nes kaip ten bebūtų, darbuotojai yra vienas iš didžiausių turto paskutiniais metais. Mes tikrai matydavom, kad darbuotojų kompetencija yra sukuria didelį pridėtinį vertę pačiai įmonei ir visai visuomeniai. Tai šiuo atžvilgiu verslai, kurie stengiasi
stengiasi išlaikyti, jiem tokia situacija, kai galima skelbti prastavą, bet ne visą prastavą, galima skelbti ir dalinę prastavą, kaip lygiai taip pat, kaip ir profesorius minėjo, kad jeigu yra sumažėjusi apkrava, galima skelbti ne visišką prastavą, bet dalinę prastavą ir mes labai skatinam tą daryti. Tai čia jūs kažkuria prasme sutinkate, ar ne, profesoriau, tai ką dabar kalbėjo Jekaterina Rujaka, čia jūs sutinkate, jeigu aš teisingai suprantu. Aš sutinku taip, kad tie ryšiai tarp įmonės ir darbuotojų gerai, kad jie bandoma jau išsisaugoti, bet mano mintis tik tokia, kad galima būtų per nedarbo draudimo įstatymą pakoregavus tiesiogiai teikti tas išmokas darbuotojams, kurie nėra apkrauti dabar pilna krūvio arba iš vis, jie laikinai neturi darbo pas darbdavį ir gerai, kad jis nėra atleidžiamas, bet tarkim, ypatingai, kai yra neapmokamos atostogos, darbdaviai išleidžia, dabar yra tūkstančių, o ko gero jau netgi yra ir 12 000 žmonių, kurie išeina į neapmokamas atostogas, nes darbdavys tikrai jų nenori atleisti, jis pasako, kad štai aš dabar neturiu darbo, bet vėliau turėsiu, tai tuomet žmogus negali kreiptis netgi nedarbo draudimo. Ir jisai pajamų visai neturi, nei jam darbdavys moka, nei jam moka valstybė. Kaip šitas pasiūlymas konkretus? Vėlgi, buvo paminėtas solidarumas, tai tie verslai, kurie leidžia savo darbuotojai arba spaudžia savo darbuotojus išeiti neapmokamo atostogų, jie negalėtų pasinaudoti valstybės parama dėl prastovos ir dėl darbo užmokesčio. Kaip tas būtų nustatoma, kaip tas būtų patikrinama? Tai yra fiksuojamas skaičius žmonių, darbuotojų, kurie išeina neapmokamų atostogų ir jeigu viršė tam tikrą protingumo ribą, tai vėlgi automatiškai ta įmonė jau patenka į tą sąrašą pilkšvą arba jodą sąrašą, kurie negalėtų pasinaudoti. Yra jau tokių įmonių? Yra. Kai kurios įmonės gailisi savo elgesio pačioj pradžioj, nes nu, tai yra normalu, vėlgi, keičiasi, visiškai pasikeitė sąlygos, kai kurie vadovai tiesiog supanikavo, nebuvo aišku visos priemonės, kurios būtų paleidžiamas iš vyriausybės pusės. Dabar, kai tos priemonės yra sudėliotos, automatiškai verslai peržiūri savo elgseną, savo strategijas, priima atgal tos darbuotojus, kviečia atgal. Ar ruošiatės viešinti tokias įmonės? Aš, kiek aš žinau, visą informaciją, statistinį informaciją, kas siejama su darbuotojų atleidimu, su darbuotojų išėjimu apmokamų, neapmokamų atostogų, turėtų būti surinkama ir viešinama. Kur jūsų puslapyje? Tai yra SADMO puslapyje. Ne jūsų asmeniniam, aš turiu vieni aišku, bet ministerijos, ar ne? Arba SAMO. SAMO ar socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Pone Lazutka, aš cituoju jūsų komentarą Delfyje, jūs vieną sakinį. Tačiau jau pilna verslininkų nusiskundimų, kad bankai dėl paskolų nesileidžia į kalbas ir prisimenam analogišką 2008 krizės situaciją. Galit šiek tiek pakomentuoti, bet nesiplečiant, nes laikas jau mūsų senka. Taip, tai ir praėjusia krizė tikrai ypač smulkėjai verslininkai skundėsi, kad bankai uždarė tas kreditinės linijas ir dabar mūsų toj vyriausybės programoje yra skirta didelės dėmesys, tiesa ir centrinio banko dėmesys palengvinti kreditavimo sąlygas, tai yra, kad komerciniam bankams atlaisvinti lėšas ir jie turėtų daugiau išteklių teikti kreditus, bet paprastai sunkiose situacijose nėra pasitikėjimo tomis įmonėmis ir ypač mažesnėmis ir joms netikiamas kreditas, kadangi baiminamasi rizikos, kad jos nesugebės tos kreditus gražinti. Čia yra problema. Pone Rojaka. Tai dėl to, iš esmės, mes turime visą eilę priemonę, visą paletę priemonę, kurie turėtų apimti praktiškai bet kokį verslą. Dalis įmonių, kurios šiandien veikia, turi apyvartas, iš esmės turėtų būti kredituojamos tų pačių finansų tarpininkų, restruktūrizuojamos tos paskolas. Kita vertus, mes lygiai taip pat neturėtume pamiršti ir ekonomikos skatinimą. Tai šiandien, nepaisant to, kad mes didžiausią dėmesį skiriam likvidumui palaikyti, bet apie ekonomikos skatinimą turėtų būti nepamirštama ir mes vėlgi dedam tam tikrą kriterijų, kai yra skirstamas portfelinės garantijos, kad tas pats finansų tarpininkas tam tikrą dalį lėšų, kurios yra garantuojamos valstybės, būtų skiriamas naujom paskolom, naujom kraujui, kraujo įliejimui į ekonomiką. Dėl tų nusiskundimų verslininkų, ar ne, ką vat ponas Lazutka kalba, jūs turite tokios informacijos? Jos daug? Ar tai yra pavieniai atvejai?
Tai yra pavieniai, bet ganėtinai garsiai skambantis atvejai. Vėlgi, tokių atvejų atsirado pačioje pradžioje. Ir aš manau, kad verslas, vertindamas savo riziką, tiesiog nebuvo supažindintas ir nesusipažino su visa palėtė priemonė, kuri yra ruošiama ir kuri bus pasiekiama tam pačiam verslui ir finansų tarpininkui. Tai dabar, kai viskas dėliojasi ir visa ta palėtė yra matoma, daugelis tarpininkų vėlgi peržiūrėtų savo sprendimus, o tie verslai, kurie susidarė su ypatingais sunkumais, kurie, sakykime, dėl savo labai aukštos rizikos tampa nekredituotini finansų tarpininkai, jie iš esmės galėtų pretenduoti į valstybės lėšas už balansinės priemonės, tai yra valstybės lėšomis būtų išduodamos lengvatinės paskolos, apie ką pasakojau laidos pradžioje. Profesoriau, dar trumpai grįžtam pas jūs, lieka minutė, dar galite reaguoti tai, kas buvo pasakyta, arba pasakyti tai, ką norit pasakyti. Na, man tai labiausiai rūpi, kaip minėjau, žmonės, tai yra, kurie neteks darbų, nepaisant visų tų priemonių, vis tik tai atleidimų bus, yra patirtis kitų krizių ir kitų šalių, tai nedarbo draudimo sistemą, man atrodo, reikia gerokai pertvarkyti, padaryti labiau prieinamą gyventojams ir taip pat paskui jau socialinės paramos sistemą. Socialinės paramos sistema tai remti skurstančiosius ir tie, kurie netenka darbų, kurie dirba nepilnu krūviu, todėl jie uždirbs labai mažai, yra tam tikri pertrūkiai atsiskaitimuose, tai šitas sistemas reikia gerokai stiprinti. Turiu galvoj socialinės apsaugos tiems žmonėms, kurie iškris iš darbo rinkos arba netgi jeigu jau jie liks, bet jie tiek nebeuždirbs, kad galėtų išlaikyti šeimas. Aš suprantu, kad Jekaterina Rojaka čia gali pritarti, ar ne, ir suprantu, kad jūs panašiai jau bent jau šiam etape profesoriaus pasisakymo panašiai manote. Galima sakyti, kad aš tikėjausi aršesnių diskusijų ir didesnių prieštaravimų, bet iš esmės tai jo, mes labai panašiai mąstome ir tos priemonės vėlgi... Keliai kartai skiriasi, bet aš suprantu tai, ką kalba specialistai, girdi ministerijos, ar ne, ir ta pašti ne tik Romo Lazutkos, bet ir kitų, yra įsiklausoma ir mėginama reaguoti ir taisyti galbūt kažką tai, ar ne? Žinoma, mes labai aktyviai reaguojam ir labai greitai reaguojam iš esmės į visus pasiūlymus ir laikam ranką ant pulso. Ačiū Romui Lazutkai, tik pasakysiu, kad netrukus po pertraukos vėl grįšime prie konkrečių labai situacijų, prie konkrečių įmonių ir verslų, kur kiekvieną dieną žmonės susiduria ir mėgina išgyventi. Netrukus po reklamos. Tęsėme tiesioginio oponentų transliaciją, gyvename jau trečią karantino savaitę ir visiškai neaišku, kada tas karantinas baigsis, turbūt ir Jekaterina Rojaka, kuri taip pat su manim studijoje negali atsakyti dabar šitą klausimą, ar ne, turbūt ir neatsakinėkit, nes tiesiog to atsakymo dabar nėra. Ir mes sveikiname su Vilma Drulienė. Sveiki, ponė Vilma. Labas vakaras. Jūs esate Maximos komercijos vadovė. Toks įspūdis, kai visur viskas stoja, bent jau prekybos centrai, šiuo atveju prekybos parduotuvės, maisto parduotuvės, būtiniausių prekių parduotuvės dirba, tai jums turbūt nėra labai sunku per šitą karantiną. Kaip yra iš tikrųjų? Iš tikrųjų, tai nuo pat karantino pradžios susidurėme su gausybe įvairiausių iššūkių. Ir pagrindinis, prioritetinis mūsų tikslas yra užtikrinti mūsų darbuotojų saugumą. Manome, kad užtikrindami darbuotojų saugumą mes užtikrinam ir klientų saugumą, o užtikrindami klientų saugumą užtikrinam darbuotojų saugumą ir tai tarpusavį labai susiję, bet kadangi niekada nebuvom susidūrę su tokiu virusu ir neturėjome patirties ir neturėjome jokių komercinių santykių su įmonėmis, kurios gamina tokias apsaugos priemonės kaip dezinfekcinis skystis, medicininės kaukės, respiratoriai, pirštinės, tai labai didelis iššūkis buvo surasti gamintojus, ieškojome tiek Europoje, tiek Lietuvoje, galų gale ir toje pačioje Kinijoje ir stengiamės, kad kuo greičiau visos tos saugumo priemonės pasiektų mūsų prekybos tinklą, pasiektų mūsų darbuotojus, klientus ir taip užtikrintumėm saugumą, kad į prekybos centrą ateiti apsipirkti būtų saugu.
Jūs galite užtikrinti tai, kas žmonėms dabar irgi kiek tenka girdėti svarbiausia, kad net ir užsitęsus karantinui, kas tikėtina, kad nebūtinai baigsis dar po 2 savaičių, kad prekių nepritruks, kad būtiniausių maisto prekių nepritruks? Tikrai taip, tai pirmasis prioritetas buvo mūsų darbuotojų ir klientų saugumas, antrasis prioritetas buvo pasirūpinti, kad turėtumėm ir užpildytumėm lentynas visų asortimentų, kurį turime eilinę dieną, net ir ne karantino metu, tai galiu užtikrinti, kad jokioje kategorijoje jokių prekių trūkumo neturime. Turėjom iššūkių tais periodais, kada klientų srautas buvo stipriai užaugęs ir žmonės skubėjo į parduotuves užsipirkti ir užsisandėliuoti pas save namuose tam tikrą kiekį prekių. Tai tuo metu turbūt ir mūsų klientai pastebėjo, kad tam tikrose kategorijose, tokiose kaip sausa bakalėja, aliejų, šaldyti produktai, tam tikrais periodais lentynos ištuštėdavo, bet tuo metu tiek mūsų užsakymai tiekėjams, tiek prekių kiekis, kuris išvažiuodavo iš sandėlio į parduotuves, buvo išaugęs 2 gubai ir problema buvo ne prekių kiekyje, o tame, kad su tokiu dideliu išaugusiu darbo krūviu tiesiog nespėjome susitvarkyti, nespėjome pildyti lentynų ir taip užtikrinti nuolatinį prekės buvimą toje lentynoje. Aš suprantu, kad jūs be abejo žinote, sekate ir girdėjote apie vyriausybės planą pagalbą verslui. Jūs sekate, stebite, pretenduosite į tokią pagalbą? Taip stebime visas rekomendacijas, tiek nurodymus, reikalavimus, kuriuos vyriausybė teikia, mes vykdome ir net nediskutuojame, ar toks reikalavimas yra reikalingas ar nereikalingas. Manome, kad specialistai geriau išmano ir einam ilgai nesvarstę įgyvendinti visų reikalavimų ir rekomendacijų. Iš kitos pusės, šiandien jau esame suruošę krovinį, pirmąjį lėktuvą įvairiausių saugos priemonių, tiek medicininių kaukių, tiek pirštinių, kuris laukia savo pakilimo iš Kinijos oro uosto ir be vyriausybės, be Lietuvos ambasados Kinijoje pagalbos, mes tikėtina, kad to skrydžio nebūtumėm suorganizavę. Tai esam be galo dėkingi už pagalbą, už tai, kad tiek bendradarbiavo su mumis ir atsišaukė į mūsų pagalbos šauksmą. Ir manome, kad dar ne vieną lėktuvą saugos priemonių atskraidinsime į Lietuvą ir galėsim ne tik savo darbuotojus apsaugoti, bet pasiūlyti ir mūsų klientams tų prekių įsigyti. Suprantu, kad jums nėra jokio poreikio atleidinėti darbuotojus, ar ne? Jūs gal priešingai priminėjate žmonių? Tikrai taip, šiuo metu netgi perorganizavome parduotuvių darbo laiką, dirbame nuo 9 ryto iki 8 vakaro, todėl kad vienos parduotuvės darbo pamainos užtektų visai darbo dienai, kadangi dalis mūsų darbuotojų turi mažamečius vaikus ir šiuo metu turėjo likti namuose kartu su savo vaikais ir juos prižiūrėti, kadangi mokymo ir ugdymo įstaigos yra uždarytos. Kita dalis darbuotojų baiminosi viruso. Ir vėlgi mes jiems taip pat rekomendavome paimti atostogas ir tiesiog likti namuose ir nesėdėti darbo vietoje baiminantis. Tikrai kiekvieną rytą skambinam į kiekvieną parduotuvę, į kiekvieną padalinį ir tikslinamės, ar turime žmonių, ar galime atidaryti visas parduotuves, ar tikrai visi išėjo į darbą ir daugiau susiduriam su iššūkiu, ar tikrai visur darbuotojų užteksime, nei svarstome galimybę atsisakyti darbuotojų. Suprantu, kad kol tas lėktuvas neatskris, kurį jūs paminėjote, tol nebus prekyboje nei kaukių, nei tiesa skystis yra, nes Lietuvoje gaminamas kaukių nebus, kol lėktuvas neatskris, ar ne? Darbuotojams kaukės esam užtikrinę, visi mūsų darbuotojai gauna tiek medicinines kaukės, visiems nupirkome daugkartinio naudojimo kaukės, tai šiuo metu mūsų darbuotojai visi kaukėmis yra aprūpinti, tačiau pirkėjams neturime ką pasiūlyti, tai nei Europos rinkoje, nei Lietuvoje neradome nei vieno tiekėjo, kuris galėtų parduoti tokį kiekį už tą kainą, kuri galėtų būti tinkama mūsų pirkėjams. Suprantu, tai aš tik patikslinu, atskridus lėktuvui tos kaukės atsiras, aš taip supratau. Taip, beveik 1 milijonas kaukių bus skirta prekybai. Iš pirmojo lėktuvo krovino.
Ačiū Vilmai Drulienei, Maximos komercijos direktoriai. Ponė Rojaka, dabar jungiamės su Rasa Budbergyte, kol su ją jungiamės. Vokietijoje, Olandijoje yra mokami konkretūs pinigai konkrentiems verslams, kurie neišgyvena šį laikotarpį, ar ne? Konkrečios sumos ateina į sąskaitą 9000 eurų 3 mėnesiam, pavyzdžiui, arba mažiau, jeigu valstybė netokia turtinga. Lietuvoje svarstomas toks variantas? Tai iš esmės tie, kurie užsiima individualią veiklą ir veikia pagal individualios veiklos, tarkim, pažymas, licencijas ir panašiai, jiem yra vėlgi prastovos metu labai konkreti suma dalinama. Bet vėlgi ta konkreti suma yra gerokai mažesnė, negu galėtų būti ta pati apyvarta žmonių ir gautos pajamos per praėjusių metų tą patį laikotarpę. Tai vėlgi mes matome didžiulės skirtumas ir tarp Europos valstybių šalių narių. Lietuvoje tam tikri, kaip vadinami, sraigtasparnio pinigai, kas buvo labai garsiai anonsuota, tarkim, jungtinėse valstijose. Iš esmės tokios galimybės mes ar nelabai turime. Kita vertus, dalinant pinigus iš sraigtasparnio, reikėtų suprasti ir reikėtų labai gerai žinoti, kiek užsitestų karantinas. Jeigu mes jūs neatmeta to varianto, ar ne? Kad galėtų būti konkretūs pinigai pervedami konkretiem verslam, jeigu jūs žinotumėt, kada karantinas baigsis, patikslinkit tą mintį, bet vienu sakiniu. Aš neatmetu jokių scenarijų šiandienai, nes vėlgi visos priemonės yra gyvos. Vėlgi, dabar sudėliotos priemonės turėtų patenkinti maksimaliai poreikius tiek darbuotojų, tiek ir verslo šiai dienai. Kalbant apie laikotarpį ateityje, vėlgi mes turėsim spręsti pagal poreikį ir pagal status quo. Jūs neatmetėt to varianto, bent jau aš neišgirdau jūsų atsakymę, kad tai būtų neįmanoma, jeigu teisingai išgirdau, bet galėsite reaguoti, kol kas nesiginčiate su tuo, ką aš ką tik pasakiau. Mes su Rasa Budbergyte dabar sveikinamės. Labas vakaras, ponė Rasa. Labas vakaras. Jūs be abejo žinote, apie ką kalbame, bent jau tikrai prieš laidą kalbėjomės, valdžios vyriausybės parama verslui, išsaugant darbo vietas, apskritai palaikant kvepavimą karantino metu, pritarėte ar kritikuojate, bet iš esmės? Na tikrai, ta parama yra reikalinga ir tas paketas, kurį žada vyriausybė, kad 5 milijardai bus tikrai suteikta parama ir dirbantiesiems, ir verslui, tai yra labai gera žinia. Bet šiuo metu jau eina kelinta karantino savaitė ir labai yra svarbu žinoti, kaip iš tiesų parama svarbiausiai pasieks dirbančiuosius ir kaip parama pasieks būtent tuos, kurie yra labiausiai pažeidžiami. Tai smulkusis verslas. Tai vat klausimas yra toksai, aš suprantu, mes ne šiandien ir biudžeto ir finansų komitete turėjome parlamentinės priežiūros priemonėmis pasitarimą, kuriame klausėme tų atsakymų, o kaip, kada, per kur, ar smulkų, ar vidutinį verslą, ar įmonės pasieks tos priemonės ir iš tiesų matosi, kad vyriausybė, finansų ministerija, Lietuvos bankas daro daug žygių, daug pastangų deda, kad situacija iškėtų. Tačiau juk į tokius klausimus, kuriuos mes uždavėme, o kaip spręsite atsiskaitimų problemą tarp įmonių, o kaip iš tiesų tie likvidumo klausimai spręsis, kaip galų gale daugelis dabar verslų patiria nuomos problemą. O kaip galų gale pažeidžiamiausi tie verslai, smulkus, šeimos verslai, kaip kada pasieks juos tos priemonės ir tie pinigai? Atsakymų nėra. Viskas daroma, viskas turima omenyje ir mes suprantame, kad kritikuoti šiandien tikrai to negalime, bet mes labai labai atsakingai klausėme, kaip jiems išgyventi, juk jie neturi sukaupę jokių rezervų. Dažniausiai, jokių lašinių, kaip sako žmonės, nėra užsiauginę. Sakykim, kalbant apie kažkokius tai fondus, kuriuos planuoja steigti. Pone Budbergyte, vieną sekundėlę, gal leiskime Jekaterinai Rojakai atsakyti tai, ką jūs dabar pasakėte,
Trumpai, ponia Rojaka. Iš tiesų, dalis priemonių jau veikia, dalis priemonių yra dar kūrimo stadijoje, įdėliojamas schemos, bet mūsų pagrindinė mintis buvo tokia, kad praėjus mėnesiui nuo karantino paskelbimo visos priemonės būtų jau verslui pasiekiamas. Ir didžioji dalis priemonių iš tiesų ir yra orientuota į smulkų ir vidutinį verslą. Tiek lengvatinės paskolos, tiek palūkanų kompensavimas, visa tai yra konkreti, labai konkreti parama smulkiam ir vidutiniam verslui. Palūkanų kompensavimas turėtų startuoti nuo šios savaitės pabaigos. Lengvatinės paskolos irgi turėtų būti per mėnesį nuo karantino paskelbimo datos. Turėtų jau pradėti pasikinėti. Ponia Buberytė, jums atsakymai gana konkretus dabar girdite turbūt, ar ne? Taip, bet kaip sakoma, tai yra kol kas dar tik tai tokie tie pažadai. Aš tikrai labai labai tikiu, kad tikrai vyriausybė ir ministerijos daro viską. Bet žmonės nori šiandien atsakymų. Todėl, kad jeigu tų atsakymų ir parama greitai nepasieks tų žmonių, to smulkaus verslo, kuriems yra uždėti tie ribojimai, kuriuos, kaip sakoma, karantinas uždėjo, tai mes labai nuogastaujame, kad bus pažeista ta neapsaugota visuomenės dalis ir gali prasidėti, sakykime, tikrai kokia nors naktinė prekyba. Juk jeigu žmonės neišgyvens, jie pradės prekiauti iš po prekystalių, pradės prekiauti naktį, tuomet tas sąmoningumas mūsų piliečių gali tiesiog slopti, laikytis tų karantino visokių reikalavimų. Taip, kad vyriausybei reikia ne tik žadėti, bet ir kuo greičiau tai padaryti, o ne tik tai, ta prasme, kad padaryti, bet labai duoti aišku atsakymą. Ar bus sukurtas, pavyzdžiui, portalas, kur žmonės gali įeiti į vieną portalą ir rasti tuos visus atsakymus? Mes kol kas turime žiūrėti. Tai finansų ministerija, tai ekonomikos ir inovacijų ministerija, tai valstybinė mokesčių inspekcija, tai Invegos portalas. Bet o kaip žmonėms, paprastiems, kuriems reikia sukti galvą, kaip dabar išlaikyti dirbančiuosius, kaip dabar reikia atsiskaityti dėl skolos įsipareigojimų, kaip jiems, jie neturi laiko, jiems reikia labai aiškaus atsakymo. Pone Budbergyte, jūs daug uždavėt klausimų, duokime glaustai atsakyti poniai Rojakai. Ačiū labai už klausimus. Iš tiesų, viešinimas visų priemonių yra, mes jau šiandien pasiekėm tą stadiją, kad turim ką paviešinti ir viešinimas yra nulatinis procesas. Vieno langelio principas turėtų būti taikamas, ar aš manau, kad bus taikamas ir COVID priemonėm. Tai yra visos kompleksinės priemonės, kurios būtų pritaikytos tiek verslui, tiek darbuotojams. Viena vieta, kur galima būtų surasti atsakymus. Portalas, apie kurį kalbėjo ponia Budbergytė. Per paskutinės savaitės iš tiesų daugelis ministerijų dirba pagal savo atsakomybės lauką ir savo atsakomybės sritį. Dažnai užduodami klausimai jūs surasit vėlgi pagal tam tikrą atskirą sritį, kas liečia verslą ekonomikos ir inovacijų ministerijų, kas liečia... Bet nėra to vieno portalo, nereikia per kelis eiti. Čia galbūt mintis įdomi. Ponia Budbergytė, dar jums labai trumpai vieną minutę pasakyti tai, ko dar nepasakėte galbūt. Aš labai norėčiau, kad dar pagalvotų vyriausybė ir ministerijos apie tai, kaip vis dėlto atlaisvinti varžtus, kurie dabar karantino sąlygomis buvo tokie stipriai uždėti smulkiam verslui. Jo padėtis yra ne vienoda lyginant su stambiaisiais prekybos centrais, kad ir prekiaujant tais pačiais maisto produktais. Aš nesakau, kad reikia atgaivinti ir leisti veikti grožio salonams ar kirpykloms. Tačiau yra smulkus verslas, kuris taip pat gali nustatytomis valandomis įvykdęs tam tikrus reikalavimus irgi užsimti tam tikrą, ta prasme, smulkiają tokią prekybą, kur žmonės galėtų gauti, nusipirkti tų prekių ir tai padėtų tapti gyvybingesniam. Tai aš vat labai raginčiau ministerijas apie tai pagalvoti. Siūlote švelninti karantino sąlygas, aš taip suprantu. Šiek tiek taip.
Gerai, ačiū Rasai Budbergytei, socialdemokratai, Seimo nariai. Labai trumpai repliką galite reaguoti. Nu, visų pirma, tikriausiai kalbėti apie tam tikrų varžtų atsukimą. Karantino sąlygų lengvinimą. Jau žmonės pradeda tik tai pavarkti, ar ne? Jau trečia savaitė, kiek galime girdėti Seimo narius, o jie bendrauja su savo rinkėjais, turbūt žmonės pradeda pavarkti, ar ne? Žinoma, ir verslas, ir žmonės, ir visi mes galbūt dirbti iš namų nėra taip patogu, kaip mum atrodydavo, ypač turint vaikus. Bet vėlgi, apie tam tikrų varžtų atsisukimą mes galim šnekėti pasiekus piką ir supratus, kad situacija jau normalizuojasi. Ir mes tikrai nepamirštom tą failo. Mes žmonių sveikata. Ir žmonių sveikata taip, yra pirmiausia vietoje. Taip. Ir žmonių gyvybė. Ne tik tai sveikata, susiję. Taip, ir gyvybės klausimas. Geriausias atsakymas šiandieną ir ką mes iš tiesų daug pastangų dedam į tai, tai yra pritraukimas ir sukūrimas platformų, sukūrimas sąlygų, kaip verslas galėtų perkelti dalį savo vykdomos veiklos į internetinę erdvę, tam, kad galėtų nesustabdyti visiškai veiklos, bet tęsti savo darbą. Tai šiuo metu aš manau, kad tai buvo gan sėkmingas užėjimas ir daug verslų to pasinaudojo. Yra kelios platformos, kurios net nesvajoja apie tokį antplūdį tiekėjų ir galimų partnerių. Čia jūs kalbat jau apie tuos verslus, kurie karantino sąlygom galbūt plečia savo veiklą, ar ne? Ne tik tai, visiškai nauji partneriai ateina. Visiškai naujai atranda save, ar ne? Atranda, ieško tų variantų, yra sukurtos platformos, kurios įleidžia tokius verslus prekiauti savo sukurtais gaminiais, kurie bent jau kol karantinas, ar ne? Kol nėra to žmonių kontakto tarpusavį. Taip, mes dabar šią dalį irgi laidos baigiam, dar viena reklama ir netrukus dar kartą grįšime, vėl bus keli konkretus labai pavyzdžiai iš rinkos, netrukus po reklamos. Tęsime tiesioginę transliaciją. Iš tikrųjų, trečia karantino savaitė buvo žadėta pradžioje 2 savaitės, tada dar 2, jau toj bus 4 ir nežinia, kada pabaiga ir natūralu, kuo ilgiau tęsiasi karantinas, to daugiau kyla klausimų, to daugiau žmonės pavargsta ir sako, kada visa tai baigsis, kada grįšime prie normalaus gyvenimo. Aišku, kažkada grįšime, bet dabar nieks į tą klausimą neatsakys. Studijoje Katerina Rojaka, ekonomikos ir inovacijų viceministrė, yra sveikinosi su verslininku Vyteniu Škarnuliu. Sveiki, Vyteni. Labas vakaras. Trumpai pasakykit, ką jūs darėte ir ką dabar darote? Taip, tai atstovauju nedidelę kliniką, atlikinėjame plaukų transplantacijas ir gydinėme visas plaukų ligas. Ir sulik karantino pradžia turėjome visiškai užsidaryti, nes mūsų darbe, gydytojų visame darbe yra daug kontaktų su žmonėmis akivaizdžiai ir dėl to negalėjome nieko toliau vykdyti. Taip, kad veikla sustojo visiškai, iš tiesų neturėjome kitos opcijos, kaip tik tai visus darbuotojus pastatyti ant prastovos. Ir iš tiesų dabar sekame tiesiog naujienas, kaip vyriausybė padės tokiam verslam kaip mes, išgyventi visą šitą karantiną finansiškai. Jūs ėmėtės kokių nors iniciatyvų kažkaip veikti, ar jūs tiesiog laukėte paramos? Jo, pirmas kelias dienas tiesiog sekam naujienas, kas vyks, kiek vyks, bandėm įsivertinti, kiek iš tiesų tas karantinas gali trukti. Ir supratome, kad turbūt ne 2 savaitės, o gali būti ir ilgiau. Ir iš tiesų, po kurio laiko supratė, kad su verslo partneriu, kad nelabai turime alternatyvų, ką daryti su klinika, nes legaliai absoliučiai nieko negalime daryti tenais ir generuoti bet kokių pajamų. Nusprendėme imtis šiek tiek kitokio verslo ir pasinaudodami savo žiniomis pradėjom daryti dezinfekcijos verslą. Tai yra dezinfekuoti patalpas, transportą, namus, biurus ir taip toliau, ir taip toliau. Tiesiog persiorientavot, tame tarpe laukėt, aišku, ir atsakymų iš vyriausybės, bet jūs persiorientavot ir kaip sekasi, yra užsakymų? Kol kas sekasi neblogai, paklausa yra labai didžiulė, tačiau ir pasiūlos atsirado labai daug. Valstybė šiek tiek sulengvino sąlygas gauti licencijas,
šitokio tipo verslai ir dėl to labai labai daug naujų verslų pradėjo šitą irgi daryti. Ne, mes, taip sakant, neišradome dviračio, tad konkurencija yra gan stipri, tad stengiamės tiesiog, kaip pasakyti, išspausti iš to, ką turime, kiek manoma daugiau ir visus aplenkti kokybei ir taip toliau ir taip toliau. Taip. Kaip daug mano pažįstamų dabar darbų labai sumažėjo ir daug kas neturi ką veikti ir tiesiog sėdi už keturių sienų, tai mes tų darbų iš tiesų turim dar daugiau, negu turbūt ir anksčiau turėjome. Vyteni, jūs žinau, kad sekate ir pildėte formuliarus dėl paramos, kurią valstybė, vyriausybė žada. Jūs gal turite klausimą viceministrai? Iš tiesų, tai klausimas tiesiog, kada jau paaiškės galutinai tvarka, nes turbūt, ką ir jau prieš tai šioje laidoje girdėjau, tokių nusiskundimų, kad ta tvarka vis keičiasi kelios dienos, aš stengiuosi visą tai sekti ir domėtis ir nagrinėtis, tik tai labai sunku kalkuliuoti kažkokias projekcijas, kai šiek tiek neaišku. Aš žinau, kad dabar balandžio 5 jau bus kaip ir galutinis tas taškas, kada reikės priduoti užklausas dėl prastovų, subsidijų ir taip toliau ir taip toliau. Tai vat klausimas, ar dar iki tol keisis tvarka, nes šiandien, kiek žinau, Seimo ekonomikos komitete vėl buvo svarstama dėl kompensacijos pilno padengimo atlyginimo, tiksliau dalinio VDU, vidutinio atlyginimo padengimo tiems verslams, kurie visiškai sustoja. Tai klausimas, prašom, glaustai atsakykit. Tai kaip ir sakiau, yra dabar svarstama kitokia schema, negu buvo pirminiam plame pasakyta, 90% ir 10% schema. Iš esmės, jinai po balsavimo turėtų visiškai paaiškėti ir aš tikiuosi, kad tai būtų jau galutinis taškas, nes šis schema yra gerokai palankesnė verslui ir darbuotojams ir tikimės, kad bus palankiai sutikta. Vyteni, gavot atsakymą? Iš dalies taip. Tai laukiam balsavimo ir tikimės, kad kažkaip išsispręs šitas klausimas ir bus viskas aišku. O šiaip norėčiau padėkoti iš tiesų Lietuvos vyriausybei. Tikrai manau, kad padeda. Tikrai sunku ir tikrai bus sunku, tačiau manau, kad suteikiamos pagalbos priemonės verslui padės išsaugoti darbo vietas. Jūs taip tikitės, ar turite pagrindo taip galvoti? Kodėl jūs taip galvojate? Aš tikiu ir ta prasme, atsižvelgiant į tai, kas buvo diskutuota su profesorium, aš manau, kad ką daro vyriausybė dabar yra orientuota į tai, kad išsaugoti darbo vietas. Yra tam tikros, žinoma, pagalbos priemonės verslui, kad nesustotų procesai ir taip toliau, bet pagrindinė pagalba yra būtent išsimokėti darbuotojui arba atlyginimo dalį, arba prastovos dalį ir taip išlaikyti tą darbuotoją, kad iš karto pasibaigus karantinui jis galėtų tęsti darbą. O kitu atveju, jeigu verslai neturėtų galimybės tą padaryti, jie tiesiog išeitų iš darbo, turėtų atleisti iš darbo ir tos pačius pinigus mokėtų per biržą. Tai kokia prasme? Tai aš suprantu, kad jūs vieną vertus laukiate, kaip beje ten formuliarų pildymas, jis aiškus, konkretus, nebiurokratiška, jūsų vertinimu trumpai. Taip. Kiek teko dabar susidurti su einamaisiais dalykais, tai viskas labai supaprastinta. Ir iš tiesų matosi, kad kai kurie procesai nukelti ateičiai išspręsti kai kurios klausimus. Tad šiandieniniai pildymai, formų ir taip toliau yra pakankamai paprasti, aiškus ir suprantami ir paprastam žmogui. Gerai, ačiū Vyteniui Škarnuliui. Visi, kas domisi, be abejo, gali užeiti konkrečių ministerijų puslapius, turbūt ministerijose. Ar ne yra šita informacija, tie formuliarai, kur reikia pildyti? Yra ir ministerijose, ir VMI, tarkim, kalbant apie mokestinės atostogas. Tai labiausiai VMI turbūt, ir vyriausybės puslapyje. Tai rasit praktiškai, bet kur užėjus, rasit tam tikrą atsakymą. Ten užėjus jau galima, reiškia, pagal atitinkamą. Dar laukiame vieno sujungimo, kol laukiame jo, ponė Rojaka, tie žmonės, kurie sprendžia, kaip padėti verslui? Jie supranta verslą, aš turiu minį valdžioje. Jie yra buvę verslininkais, jie turėjo kokių nors įmonių mažų, didesnių. Jūs matote aplinką, ar ne? Jūs jaučiate, kiek tie žmonės apskritai suvokia pulsą, kaip gyvena tie, kurie patys kažką kuria.
Na, visą pirma, niekas nekuria priemonių, sėdėdamas vienas užsidaręs, sakykime, kabinete. Gerai, jūs iš privataus verslo, taip, jums gal lengviau, bet sutikite, kai kurie valdininkai niekada nėra ragavę, taip sakant, laisvos rinkos. Tam yra partnerystės, yra sukurta daugybė darbo grupių, pagal temas, pagal tematikas, su verslu yra bendraujama nuolat, su bankas yra bendraujama nuolat, stengiamasi iš esmės padengti visas ir atliepti visus verslo lūkesčius maksimaliai, kiek tik tai valstybė gali. Bet interesai labai gali. Skirtingi. Sutikite bankų interesai ir bankų klientų interesai, ar ne? Jūs paminėjate, kad aš esu iš verslo, aš iš tiesų buvau ekonomistė iš banko atėjusi. Ne valstybinės bankos, ar neturėjau valstybinio banko tuo metu. Bet nėra gero banko be gerų klientų. Žinokit, lygiai taip pat kaip ir bet kuriam verslui, darbuotojai yra labai svarbi komponentė, geram bankui yra labai svarbu turėti gerą klientą, gerą verslą. Tai šiuo atžvilgiu bankai, žinoma, žiūrėtų savo interesus, bet nebūna taip, kad jie visiškai neatsižvelgtų į verslą. Jiem nėra jokios prasmės žlugdyti savo klientų. Taip. Dėl to, vėlgi, yra tam tikras trikampės, galbūt net ir daugiau tų kampų iš tiesų yra schemose, kai vyriausybė, atskiros ministerijos, kurios yra kūrimos ir priemonių kūrėjai, nuolat konsultuojasi su verslais ir su visais kitais įgyvendinančiom institucijom. Gerai, atsakėt į klausimą. Dabar turime Arną Marcinkų. Sveiki, Arnai. Labas vakaras. Jūs esate interneto žiniasklaidos asociacijos vadovas ir žiniasklaida taip pat yra verslas, nepriklausoma, komercinė žiniasklaida yra verslas. Latvijos prezidentas šiandien buvo cituojamas 15 minučių, kuris pasakė, kad jo manimų vyriausybė, Latvijos vyriausybė privalo nedelsdama imti sprendimų, kuriais suteiktų žiniasklaidai kuo veiksmingesnę paramą. Kaip jūs matote tą situaciją Lietuvoje? Žinau, kad jau ne vieną savaitę yra bent jau susitikimas su premjeru buvo numatytas, vėliau atidėtas. Ar tai reiškia, kad nesuprantama problema valdžioje? Aš tik, kad manau, kad atvirkščiai, kad problema yra tikrai suprantama. Ir visų pirma, jūsų paminėtas Latvijos prezidento pavyzdys, manau, turėtų būti prieš tai pasakyta, kad Lietuvos Respublikos prezidentas ir vyriausybės vadovas taip pat pasisakė apie tai ir taip pasisakė praėjusią savaitę, apie tai, kad nepriklausomai arba komerciniai žiniasklaidai tikrai būtina parama, vien dėl to, kad žiniasklaidai iš principo jie atlieka visų pirma misiją, tai yra visuomenės informavimo misija. Jie patikrina daugybę kanalų, daugybę šaltinių, sisteminį informaciją ir pateikia ne per įvairiausiose socialinių tinklų grupėse sklindančią nepatikrintą informaciją, neaiškią informaciją, dažnai manipuliuojančią faktais. Arba, nežinau, mažesniuose rajonuose esu girdėjęs tikrai nemažai iš lūpų į lūpą sklindančios informacijos, anksčiau vadintos viena boba sakė ir panašiais dalykais. Tai manau, kad visų pirma, žiniasklaida tai neša misiją. Ir tam, kad išsaugoti nepriklausomą, kokybišką žiniasklaidą, tai tikrai šiuo metu jie reikia paramos kaip niekad. Nes žiniasklaida per pastarąsias keletą savaičių nudristus pasakyti, kad gyvena pasiklinkšiuodama lazdelė, kadangi bent viena koja jos tikrai yra nupjauta. Kalbant apie pajamas ir apie tai, koks yra dramatiškas tų pajamų nukritimas. Turbūt visi sutinka, kad žiniasklaida nėra ir neturi savo galimybės leisti turėti pravaikštas prastovas ar kažkokio darbuotojų mažinimo, kai visuomenės poreikis informacijai dabar yra dramatiškai išaugęs. Stebime informacijų srautus ir skaitytojų didėjimą bent kokiu turbūt 50%. Šitie srautai tikrai priverčia žiniasklaidą susitelkti, dar daugiau dirbti, daugiau pateikti kokybiškos informacijos, vizualios informacijos, kad nebūtų tik tais kažkokie sausi dalykai, pakalbinti kuo daugiau ekspertų, kuo daugiau nuomonės lyderių, supažindinti su veiksmais, kurie vyksta tiek valdžios sektoriuje, tiek versle, tiek nevyriausybiniam sektoriui. Kas ką daro, kas už ką atsakingas, iš kur ateina srautai patys įvairiausi pagalbos priemonių, kur jų labiausiai trūksta ir begalė kitų dalykų. Visą tai atlieka žiniasklaida ir turbūt be žiniasklaidos paramos šitos krizės suvaldyti nebūtų jokių galimybių. Arnai, visai trumpai, aš suprantu, kad vis tik tai susitikimas su Saulium Skverneliu poryt turėtų įvykti, ar ne?
Taip, kol kas numatytas susitikimas su premjeru ketvirtadienį, tai tikiuosi, kad viskas taip ir įvyks, taip kaip suplanuota, kadangi, vėlgi, klausimų premjerui mes tikrai esam išsiuntę ir siūlymų, kaip spręsti su šitą susidariusią situaciją. Manau, kad visi mūsų siūlymai, bent jau kalbantis su vyriausybės atstovais, su premjero aplinka, jie yra vertinami kaip kokybiški, kaip tikrai tie, kuriuos įgyvendinu žiniasklaida tikrai galėtų ne tik išgyventi, ne tik išlaikyti savo darbuotojus, bet kokybiškai tęsti savo veiklą. Dėkui Arnui Marcinkui, ponė Rojaka, labai trumpai liko minutė mūsų ilgos palyginti laidos, bet laikas greit bėga. Ką jūs galėtumėte tą temą pasakyti? Aš manau, kad viešinimas bet kurio atveju, bet kurio momentu yra labai svarbu. Kai visuomenė susidaria su problemomis, su tam tikrų neapibrieštumų, viešinimas iš tiesų yra labai galingas instrumentas, kuris turėtų paveikti ir padėti įveikti tam tikrus sunkumus, ypač šito sudėtingų laikotarpio. Ministerijos turi viešinimo etatus, viešinimo, taip sakant, lėšas, viešinimo pinigus ir apie tai taip pat kalba žiniasklaida, kad turėtų būti lengvesnis prieimas prie tų lėšų. Ar apie tai galvojama? Na, vėlgi, yra sudėlioti tam tikri prioritetai. Daugelis viešinimo išlaidų šiandien dažniausiai ateina iš ES struktūrinių fondų. Struktūrinių fondų lėšas šiandien leidžiamos panaudoti svarbiausiam ir opiausiam problemams spręsti. Yra palengvintas panaudojimas. Ir nukreipimas į sveikatos sektorių, iš esmės. Būtent. Ko anksčiau daryti buvo negalima. Dabar yra palengvintos sąlygos dėliojant šitas priemonės. Tai vėlgi aš manau, kad papildomos lėšos viešinimui būtų skiriamos, bet ne visos lėšos, kurios yra iš struktūrinių fondų, galėtų atliepti visus poreikius. Ačiū Jekaterinai Rojakai, ekonomikos ir inovacijų viceministrei, ačiū visiems žiūrėjusiems šią laidą. Manau, išgirdote įvairių pozicijų, įvairių nuomonių. Suprantama, kad Lietuvos ryto televizija toliau tęs ir tiesioginės, ir specialias transliacijas. Likite su šiuo kanalu iki kitų kartų.